Taip, ar atsimenate, čia buvom sukūrę tokią ratu susuktą vijoklį. O dabar pabandysim susukti spirale girliandą. Ten mes atsidarysime kokį nors veikėją. Na, čia mačiau saulutę kažkur buvo. Tokia keista, bet visgi saulutė. Taip, ir tam naujam veikėjui pasiskolinsim dalį jau turimos programos, va tiesiog nutemti ją reikia ant tos mūsų saulutės. Štai, turim dabar, kad saulutė gali taip pat ratu važinėtis. Bet mums daug įdomiau būtų, kad ne ratu, bet spiralę važiuotų. Visų pirma, taip. Išskirstom ir parodom saulutę ir sumažinam ją. Mums užtektų daug mažesnės saulutės. Gal netaip matysis tas pamelinavęs pakys. Ar tai pajuodęs. Taip. Ir dabar žiūrim, kaip jis sektųsi. Važiuoja ratu. O mes norim, kad jis pradėtų važiuoti iš centro ir suktųsi štai tokia spirale. Tai mes nurodom, kad jis įstotų į centrą, tašką 0 ir 0. Žiūrėtų kryptimi pradžioje nesvarbu kokia, bet mums reikės kintamojo, nes jos žingsnis turės pastoviai didėti. Ar kas kintamasis, sukurt kintamąjį, ir čia pavadinsim žingsnelio dydis, ilgis. Ir tik šiam objektui jį naudosim. Tai yra tik saulutė. Ir pačioj pradžioj nustatysim, kad jis žingsnis lygus mes eidavome po 40. Tai tebūnė pradžioj jis bus lygus 20. Gal ir daugiau reikėtų. Užteks 20, žiūrėsim toliau. Ir kai kartosime, kiekvienu pakartojimu mes tą žingsnį vis pailginsime. Taip. Visų pirma, tarkim, palyginsime dvejetų ir visų antrą mes eisime būtent tokį žingsnelio ilgį. Žiūrim, kas čia mums gaunasi. Oi, labai greit viskas didėja. Arba reikia greičiau suktis, arba reikia mažesniais žingsniais eiti. Greičiau suktis visai gerai gavosi. Galim kartoti netgi kokį, gal ir 50 kartų. Štai kaip smagiai mes čia galim sukinėtis. Apačioje tik matau, kad jeigu jau ateinam iki pat krašto, žemyn saulutė niekaip neužlenda, jinai lieka palei kraštą prispausta. Tik nelabai jau ta graži saulutė. Tai pabandom dar pasiskolinti iš ir kaukę kitą. Na, vat galim šitą gėlytę pasiskolinti. Veikėjas taip, veikėjo pavadinimą, kad būtų lengviau susigaudyti, pavadinom saulutę. Pabandom. Aha, keičia kaukę ir dėl to gaunasi tokia, reiškia, įdomus variantas, kaip ir spiralė, ir to pačiu spinduliai, panašiai kaip voro varatinklis. Tai ką, ir gerai, mes parodėm, kaip naudotis kintamuoju. Jam priskiriam pradinę reikšmę, jį naudojame ir to pačiu dar jį keitėme. Galima dar buvo jį čia stebėti. Jeigu mes paleistume sulėtintą vykdymą, lietai, matytume, kaip keičiasi tas mūsų kintamasis. O kintamasis bendrai yra taip. Labai svarbus programavime. Pasirodo, dar paleidau dvi programas iš karto veikti, du scenarius. Tai ir šito veikėjo scenarijų, ir šito veikėjo scenarijų. Na, čia gausis šioks toks turbūt nesusipratimas, bet kol kas atrodo visai gražiai. Jeigu mes vykdymo greitį padarytume truputį spartesnį,
tai koks dalykas nutiktų. Ir paskui jau jie viens kitą pradėtų konkuruoti, uždengti, nebegražu, stabdau. Taip. Ką dar galėtume daryti, tai tą žingsnelio ilgį naudoti, pavyzdžiui, kokiam vaizdo efektui. Pavyzdžiui, efekto spalva dydis būtų irgi priskiriamas dabartiniam žingsnelio ilgiui. Galime žingsnelio ilgį padubliuoti ir čia jį įdėti. Iš pradžių jis būna pažaliavęs, padarom, kad vykdytų greitai. Didėja per lietai, nu, bet tokia programa pas mus dabar gavosi. Užteks, ačiū uždėmesi.